nieko blogo niekam nepadarė, gal tu galėtum užtarti. Tave ta taip jau čia, žinai, pagerbė, sakė. O, tėvelis, gerai, paskambino jau tam gebis komisarui Rentelnui. Reiškia, gut, reiškia, prašau, ateikit. Ir tėvelis nuėjo. Už žydų gelbėjimą, ten jis bandymą gelbėti, jisai prarado atostogas, buvo išsiųstas į rytų frontą. Ir Latvijoje, reiškia, buvo jų batalionas dislokuotas prie Liepojos, prie Baltijos jūros. Ir jiems, jie turėjo ten saugot... Tai čia Kuršė? Kuršė, jo, Kuršė. Turėjo saugot nuo antpolio iš jūros pusės. Paskui jos permetė prie, reiškia, į kitą vietą, kur polimai puolė, reiškia, tą vadinamą 16 diviziją lietuviškai, bet ji buvo greitai nukraujavo labai ir tada Baltarusijos frontas, reiškia, ten divizijos, reiškia, puolė. Bet jų įveikti niekaip rusai apsupė tą Kuršo grupuotę laikė, bet įveikti jos niekaip negalėjo. Gerbiamas Vydai, apie jūsų tėvelį yra tiek daug knygų prirašyta. Ir įdomių, ir priesaika, ir paskutinis iš Žemaičių legiono štabo. Ir mus labai domina jo kaip tik partizaninė veikla. Kaip jis jau iš Kuršo mūšio kapituliacijos grįžta į Lietuvą? Kur jis apsistoja ir kaip jis tampa partizano? Po kapituliacijos majoras Jonas Semaška nepasidavė nelaisvėn, o su savo adjutantu, kapitonu Januševičium ir dar dviem kariais, jie pasitraukė iš dislokacijos vietos ir naktimis brisdami ten per miškus, padedant Latvijams, per Kulgrindom ėjo ten. Jie pasiekė Žemaitiją ir priejo Plungės, reiškia, apylinkės miškus, kur susitiko su partizanais vietiniais. Nu ir ten, reiškia, jisai, aišku, jį pasitiko, kadangi karininkas, patyręs kovotojas, turintis tokią patirtį, tai jie, aišku, tai ten tapo jisai Šatrijos Plungės rajonai, ten buvo Šatrijos rinktinė, tokia labai stipri, kovinga, ir tapo tos Šatrijos rinktinės vadu. O čia mano tėvelio, buvusio Žemaičių legiono vado, majoro Jono Semaškos, partizanas, tai vat mano tėvelio bendražygis. Reiškia, palsėjom trupučiuką ir nudrožėm į kunigaikštinis mišką, kur vadovavo ten kapitonas Jozaitis. Ten atsakiau, tada buvo apie 80, apie 100 partizanų. Nu, buvo gegužės mėnuo, šilta labai, buvo miškai vėjelių jokių, ten įsirengė visi iki pusės, ginklus valo, kiti ten remontuoja tos batus ten dar. Ir žodžiu, pilna prisėdusi. Nu ir tuoj pat pasitinka kapitonas Jozaitis ir su juo, jo tėvukas, reiškia, ateina. Nu ir susipažinti tuoj. Nu, man labai didelį įspūdį padarė, labai tvarkingas, nu, vien žodžiu, šauniai atrodo. Labai gražiai, ta uniforma, vienu žodžiu, ir kai paskui dar sužinojom, tai didvyris, kokių, nežinau, ar antras toks Lietuvoje dar buvo, kaip jis. Nu ir vat, reiškia, susipažinom, kokiu tikslu, pasakėm, kad, nu ir reiškia, jie apsigyvenom ten porą dienų, atbėgo, reiškia, šitie žvalgai ir pranešė toj kapitonui Jozaičiui, kad į mišką įėjo kokie 200-300 stirbų, kariuomenės, žaltiepūriai, tie pagraničnikai eidavo visada, dalyvaudavo ten partizanų, ten ieškojimuose dar. Nu ir vien žodžiu, daug, sako, suskaičiuoti, nes suskaičiavom, bet jų daug, sako. Nu ir toj kapitonas Jozaitis, pasiruošt visiems, čia toj mes viską toj reiktis. A, major, savas, nu kaip čia vadinti, majoras, jo, Jonas, iškia, pasilikti visiems savo vietuose. Kaip su tas kartus,
vyresnis, tai majoras, jo įsakymus. Sako, visi ką darėt, tą ir darykit. Sako, a man, sako, 10 savanorių. Ten 200 ar kiek, a man, sako, 10 savanorių. Nu ir pradėjo tas Juzaitis, ką jūs galvojit, majorė, ką jūs įpražutė jos vesit, jūs su kepurėm užlaidys. 200, jūs, sako, ką jūs padarysit, 10, sako. Man 10 užtenk, kiti maišysik. Įsivaizduojat, 10. Aš paskui sakau po tų kautynių, kai paskui pakliuvau į... Ir dar į lagerius, gulėdavo ant narį, galvodavo, nu iš kur pasi šitiek drąsos? 10 ir veda į kur 200. Tas iš proto, tas kapitonas Juzaitis, iš proto, ką jūs galvojate, viskas. Sako, viskas tvarkoj, man 10 užtenka, kiti maišys ir viskas. Nu, tuos savanorius, aš visad būnu tokius savanorius. Ir šį kartą, bet tų savanorių atsirado, aišku, daugiau, bet jis atsirinko 10, visus automatais ir vien kulkosvaidį. Ir viskas. Ir toj pat, paskui, da, tiesa dar pasakė, bet sąlygiškai klausyti mano komandos. Pirmas šūvis bus mano, trumpas ar iki. Lips rusai ant galvos, neturi teisį šauti. Žodžiu, nu tai aišku, majoras, dar kiek girdėjom, išvedė lietuvius per, kaip mes, tai man buvo 19, 20 metų, 20, aš buvau dar ir jaunas jau, nu vat aš automatą turiu, su automatu, nu mane ilgi atsirinko į tą 10, ir tada paskui mane ir pirmas, majoras pirmin, mes iš paskos žasele ir visi paruošti automatą ir aiškiai. Išėjom į spindį, spindžius mes vadinom kirtimų linijas, tas kvartelinis, reis spindžiai. Vot, išėjom, nu, gal kokį 100 metrų buvo iki to, nuo stovyklos. Išėjom ir jis iš karto dešinį pasuko pirmin, dedaš. Galvoju, nu kaip jis taip gerai susipažino su tuo mišku, taip gerai žino, kur pasukti, kur eiti. Ir mes to spindžio ėjom ir prie jo susikirtimo, spindžių susikirtimo ir nemažą aikštelį. Jis nesustojęs, keurai per aikštelį, vėl į spindį kitą ir pirmin vėl einam. Mes iš paskos, jis meta didelį žingsnių. Ir dabar atsidūrėm ant kalno, ilga pakainė, aš nebuvau matęs tokios pakainės, miškė dar, ilga pakainė. Ir gale pamatėm pilną ten tų rusų sirbų, ten visi, nu gal už kokį 100 metrų, gal dar daugiau. Mes sustojom ant kalno, jie ten tuoj pakainė, nu įgirdim, keiksmai. 4 aukštų, kaip ten šauk, banditai, tada, žinai, pradėjai šaudyti mus. Nu ką šaudyti, iš automatų į kolką nedaeis, tiek, ir aš žinot, iš šautų gali durnį kliūti. Mes pastoviniavom, kad gerai pamatyt, ką mūsų tai 10, ar jau keli šimtai, reiškia, nu ir tekinant mūsų objektį. A mes tada apsisuko, majoras pasakė, paskui mane, ir tokį lengvą ristelę bėgti pradėt atgal. Dabėgu, susikirtim aikštelį tą, pribėgom, a dabar, sako, o tanoj pusėj, pasislėpus, įsidėstyti kas 5 metrai visiems. Nu, tai aš kaip tik va už jo pirmas, tai kaip tik tai ant kampo, pažiūrėjau, medis toks storas, už to medį atsistojau, aš mačiau, vienas atsiklaupis, atsigulis ten, aš atsistojęs, čia krumokšnai, už medį, vis mano aikštelė, kaip ant delnas, nu, ta aikštelė, gal, nu, 12 metrų, dar iki to krumai, kur pasibaigė, gal tik ir nebuvo dar.
Nu ir aiškiai, laukiam, žinai. Ir sugarmėjo ta visa masė. Pilna išėlė dar uodegą, tam spindį dar, kiek jų būnė, nežinau. Subėgo, mūsų nėra, žinai, nėra. Reiškia, ir toj, vat sakau, vat man negerai būtų, aš medalis nusijimčiau. A ten, pažiūrėjom, su medaliais komandavoje tik. Čia rankas, čia muzikoje tik šaukui ir be keismų, ir keismai, 4-5 aukštų. Reiškia, nu ir parodė, ir tiesa ant mūsų. Reiškia, eit vis pradėjo. Bet palengvė ir parvažytos. Nu ir kada buvo iki majorų 5 metrai, tada pasigirdo trumpą sėdėti. Bet pas mūsų tylu ramu niekas, netrodo į gyvos dvas. Ir pasigirti trt, trumpą sėdėti. Nu ir dabar galite įsivaizduoti, kad prapliupo 10 automatų ir vienas kulkosvaidis. Iš 10 metrų į šitą visą krūvą, kas sendėjus. Nu, dar tokių keiksmų ir tokios panikus gyvenime nebuvau matęs. Aš ot, ir paskui dar grįždamas jau po kautintų, galvojau, visi vokiečiai buvo pralaimėjų, ką jie pralaimėjo. Jeigu nebūtų amerikonai padėjo, būtų nepralaimėjai. Bet visai kiti kariai, kad mes apšaudėm jos plokštinis miškė, bet mes šaudėm virš galvų, pasakė, kad ne reikal jos, jie bėga jau į Vokietiją ir tau jie savo bėga, reiškia. Bet tik tiek, kad mes kaip šaudėm, tai šoku iš sunkvežim visi, sukritų į griovius, kai pradėjai varyti iš automatų. Mūsų tai nemato, mes pasislėpiu už medžių, reiškia varyti. Tai ne taip, kaip tie. Lipa per lavonus, kai jie ateikė, apšaukė ir daug kitų niektų keiksmus, ar reikia, bliauna tokiais balsais ir lekia krizdami, puldami, nesvarbu, kad draugai sužeis ten, nušauta, lipa per galvas, nesvarbu niekas. O tai rusų kareiviai. Ir įsivaizduojate, iš tų kelių šimtų, nu gal paskutiniai, gal kokį 10 pakrit ant žemės, pašaudė. Ir aš atsimenu vieną. Aš partizanams nepasakoju to, kadangi aš vienam papasakiau, tai man šiuk neprimušė, žinai. Dabar du dažnai pakritę tie keli. Nu, tai ten, jie reiškia šuonį, a jie šaudė priekį. Nu, ir kažkas iš priekį dar pašaudė, kiti pabėgo ir vienas pasiliko ir duodė šio automato. Nu, aš dabar prie pat manęs, nu, kokį 10 metrų, aš už medžių stovau, nu, kaip jį nušauti ar nenušauti, ne, galvoju, paliksiu, tegu gyventi, tegu kits nušauti, geriau sakau, nu, kaip nušauti, kad jis mani matytų, man šaudė, tai dar kitas dalykas, a dabar jį šaudų į priekį, reiškia, tai aš galvoju, gal jį namuose laukia, ten šeim ar kas, gal jis kareivis, jį galbūt, reiškia, neišreprezintų, ne kakabėkų. Jį varo liepį zainą į mišką, reiškia. Nu ir kam čia sakau, kad jį paliks gulėti, kunigaištins miškė. Geriau pagazinsiu, pažiūrėsiu, kad aš taikiau, taip kaip jis gulėjai, nu kokį 10 cm iki jo, į žemį. Prr, pakilo tik žolis, pakilo ir dulkis. Kaip zuikis, kai jis grybė tą, ne, automatai, jie visi palaidinklus, jie beniklų, viską paskui parvilko. Ir kaip rūku, kaip skulka, vienas žodžiu. Na, vat, reištoks kautinis. Ir mes, reiškia, ne laimėjom mūšį, bet sutruškinom juos. Ir paklausė major, kaip vytis ir kaip zuikius šaudyti visus, reiškia, galiuom visus, bėgu be ginklų, jie bėgu, kur akis nešu, į miškus, kur tik galėjo. Mes galiuom skabyti kaip zuikius jos, bet pasakė, kas išliko gyvas, tegu bėga, pasakys, sako,
ten visiems, kai į mišką nėra ko kojus, nosį kišti, nėra ko nosį kišti mišką. Jo, ir reiškia, ir va taip va, buvo kautynis. Tai, tai va dabar įsivaizduojat, tai dar aš va, pasakysiu, kokį reikėjų drąsą turėti, pasitikėjom savim. Ir svarbiausia jo tonas, jo elgesys, tai mes kaip didvyriai prie jo buvom. Įsivaizduojat, jauni. O stovykloje? Jo, ir svarbiausias dalykas, jų keli šimtai. Nu, kaip tu gali sužinoti, kaip viskas įsiklostys, susiklostys. Jeigu prasidės kautynis, tai mes žuvi iš kartų visi, reiškia. Bet jis, ir viskas vyko, kaip atrodo, kad jis parašė scenarijų, reiškia, pagal jo parašė scenarijų, viskas vyko. Pasirodė, reiškia, tie pamatė, mūsų mažai, škartvytis, čia išdėstymos, ir mes jau sutruškinimui. Tai suodžiu, aš skaitau, ne mes laimėjom, a majoras, o tavo tėvukas laimėjo tą visą mūšį prieš visą Aravą. Vėliau, reiškia, ten iki kitų rinktinių, Žemaitijos partizanai pastebėjo, kad, reiškia, kad toks patyręs karininkas iš fronto atėjo ir jie susirinkė, išrinko jį.